Labas rytas, kitos medalio pusės draugai. Šiandien esu greta Panemunės šilo Kaune, kur vyks Kauno kalėdinis bėgimas, bet esminis dalykas čia yra Aidas Ardzijauskas, kuris būtent šiame bėgime užbaigs savo bėgimą aplink pasaulį, savo kelionę aplink pasaulį. 30 300 km, toks bus galutinis Aido Ardzijausko kilometražas, kadangi pirmasis kitos medalio pusės svečias buvo būtent Aidas Ardzijauskas, tai vyko 2020 metų rugsėjį, tai jaučiu savotišką pareigą atiduoti jam duoklę ir prabėgti tuos paskutinius 5 km kartu su juo ir pamatyti ir parodyti jums, kaip Aidas įgyvendina didžiausią savo gyvenimo tikslą bent jau iki šiol. Šiaip tai vidutiniškai bėgai, žinau, 60 km per dieną, ne? Vidutinis atstumas įveikiamas. Ne, 69. 69. Visai nieko. Pirmiausiai, Aidai, ar nukrito našta nuo krūtinės, kai tos paskutinis kilometrus? Ne, tai vakar viskas nukrito. Šiandien jau toks viskas labai gerai. Šiaip šios kelionės metu turėjot įvairių ir traumelių ir taip toliau. Kas buvo tas sunkiausias laikotarpis? Jūs jau čia viešai pasakėt, kad tai buvo vakar, nes norėjot greičiau finišuoti, bet iš bėgimo perspektyvos, kada tai buvo sudėtingiausias laikmatis? Iš principo tai buvo truputėlį nežinomybės dėl tų traumelių išlindusių, jo, bet kai bendradarbiavimo su medikais, nuo to prasme, kai sudėliojo taškus, nežinomybė dingo, tai labai viskas paprastai. Nu, žmogui tikriausiai sunkiausiai yra tada, kai jis kažko tai nežino, ne? O kai tu žinai ir tu žinai, ką toliau darysi, tai kaip ir viskas gerai. Šiandien toks oras, neįtin kalėdinis, lietus ir taip toliau, bet per tuos metus ir 3 mėnesius, ar ne, tai vis tiek teko įvairių oro pliūpsnių pajausti. Kada buvo sudėtingiausias laikotarpis bėgant? Kas jums nepalankiausia, kas liečia orus ir taip toliau? Žinok, aš apie tai net nesureikšminu oro, žinau, kad turiu kiekvieną rytą atsikelt, padaryti tai, ką esu savo pažadėjęs ir viskas, tai nesvarbu, koks oras buvo. Čia daug žmonių klausia, sako, kiek tas Aidas sportbačių porų su nešioja? Tai grubiai į mėnesį vieną porą, tai 14, gal 15, nes ten.
čia susirinkę labai nemažai žmonių, kurie jums plojo, šaukė aidai, aidai ir taip toliau. Gera viduj dūšioj matyti, kiek sėkėjų jūs turite ir kiek žmonių šiaip įkvėpėt bėgti. Nu, aš tai džiaugiuosi, kad kažkam tai, kad, nu, aš nieko iš tikrųjų tokio nepadariau, nes labai daug kur knygų yra parašyta, kad tik tai tu pats nusistatai ribas, kurias tu arba peržingsi, arba ne. Tai jeigu tu sakai, kad aš galiu padaryti, tai tu padarai. Jeigu sakai, kad va, aš to negaliu padaryti, tai tu ir nepadarysi. Tai ar aš būčiau, ar būsiu įkvėpėjęs, ar ne, čia jau nuo žmogaus konkrečiai priklauso. 2020 rugsėjį sakėt, tas bėgimas nebus toks tikras, nes virtualus ir taip toliau bėgsiu, kur įmanoma ten bėgsiu, dabar gavos taip, kad bėgot per Lietuvą, bet vis vien tas kilometražas susidarė toks, koks jis turėjo būti. Jaučiatės apibėgęs pasaulį taip, kaip būtumėte apibėgęs pasaulį iš tikrųjų? Na, kilometrų prasme taip, bet gal trūko emocijos. Emocijos trūko iš aplinkos, bet aš turėjau kitą labai gerą dalyką, tai šeimą, nes aš išbėgau iš namų ir grįždau į namus, tai va, tarkim, ir žmona, ir vaikai, ir brolis, ir mama, ir visi kiti, va, jie ne tai, kad truputėlį, bet jie kompensavo to, ko aš akim būčiau nematęs ir galbūt emociškai geriau jaučiau bėgdamas kažkur, tai, nežinau, kur tūkstančiai žmonių važiuoja su fotoaparatu ir sako, vau, ne, tai va to nebuvo, bet aš turėjau labai stiprią atsvarą šeimą. Bet ar tai reiškia, kad į tą vietą, kur tūkstančiai žmonių važiuoja su fotoaparatu, jūs kažkada vis tiek važiuosit ir bėgsit? Čia toks gal provokuojantis klausimas. Aš nenoriu dabar apie tai kalbėti. Aš kaip ir sakiau, kad galvoju, yra mūsų ribos, ne? Bet kad tas ribas praplėsti, tai tau kūnas turi leisti. Nu, kaip čia pasakyti. Yra daug labai žmonių, kurie nu, atbėga, sako, užregistruokit mane kažkokiam tai nuotoliui, kurio jisai net nesupranta. Ir tada nubėga kažkokią dalį ir sako, ai, neįdomu. Net statistiškai yra, tarkim, pirmas 10%, tada 80% ir 90%. Vat tos ribos yra, žmonėm yra labai sunkio. Tai pirma ta riba 10%, kaip sakau, daug kas, aš galiu, o kai ateina kažkokie sunkumai, nu, sako, ai, tai va, ir paskui tas 80%, kai atrodo, tu gali pasiekti, bet dar labai daug, tai man daug kas rašė, kad aidai nedaug liko, žinai, nu, tai salginis yra, ne, nes šiandien galbūt kažkoks procentas žmonių bėgo aplamai pirmą kartą 10 kilometrų. Tai jam tai daug buvo, ne? Tai aš irgi visą laiką sakau, kad kiekvienas kilometras turi būti gerbiamas ir jį reikia įveikti. Tai negaliu sakyti, ten daug, o ten mažai. Paskutinis klausimas. Vis tiek tai bus laikotarpis, atsigavimo laikotarpis šioks toks dabar. Pirmas klausimas, tai ar netrūks bėgimo ir ką apskritai bėgikas daro po tokio galingo finišo? Ką šiandien esat suplanavę? Tai tyrimai. Reikia sužinoti, kur aš šiandien esu. Nes pradėsim atsistatymo programą, tai tu turi žinoti, kur tu šiandien esi. Ir kokį tu tikslą turi su tą, kokį norimą tikslą tu nori pasiekti su tą programą. Tai. Ir nuo to labai priklausys, ką gali į ateitį svajoti.